Labas vakaras, sveiki įsijungę Top Sporto lygą. Šiandien dvikova tarp turnyro lentelės kaimynių. Kauno rajono Hegelman šiandienos varžovas Alytaus Dainavos futbolo klubas. Taip pat po pertraukos Andrija Krivokapičius. Čia sumaištis baudos aikštelėje. Ten bando žaisti dar Gračiovas iki galo. Nepavyksta nieko susikurti. Čia Baftolovskis baudos aikštelėje. Artiomas Baftolovskis kokios progos dabar neišnaudojo. Dabar jau Hegelman ataka. Popescu gali smūgiuoti ir tą ir daro. Jojoj, kontratakoms. Čia Ribeiro perdavimas, pavojinga situacija ir jaunas žaidėjas futbolo paslapčių besimokęs Vilniuje. Galima įmesti į baudos aikštelę, tą ir daro, duoti Guiredo. Čia šansas, kuriuo nepasinaudoja. Beo Ribeiro, yra dešinėje Vilius Armalas. Ribeiro pats renkasi perdavimą ir Maiklas Kiuikas. Tikrai pakankamai jaunais atakuojančiais žaidėjais dabar Hegelman, o čia puiki galimybė buvo. Mandričenko irgi jau atrodo tikrai pavargęs, čia tik to buzo klaida. Ir Dainava bėga į kontrataką, labai geras perdavimas, čia Darlingtonas, jo smūgis ir kamuolys vartuose. Alytaus Dainava išsiveržė į priekį 87-ąją minutę, pavyzdinė kontrataka, kuri pasibaigia įvarčių į Kauno rajono Hegelman vartus. Ir čia rimti reikalai. Pirmoje rungtynių pusėje šiaip buvo labai pastebimas, antroje dalyje šiek tiek, sakyčiau, pradingo. Čia geras perdavimas ir Krinskis gelbėja komandą. Švėgžda dar leidžia užbaigti šią ataką. Kamuolys prie baudos aikštelės, Kiuikas, jos smūgis blokuojamas ir tai yra viskas. Alytaus Dainava triumfuoja Kaune ir kaip ir praėjusiame sezone, bent kartą sugeba įveikti tarpusavio rungtynėse Kauno rajono Hegelman futbolininkus.